Sėkmingam vaiko ugdymui užtikrinti svarbus ne tik šeimos ar ugdymo įstaigos indėlis, bet ir šių dviejų institucijų bendradarbiavimas. Svarbus vaidmuo kasdien tenka vaikų ugdymo įstaigoje dirbančiam socialiniam pedagogui, tampančiam tarpininku tarp šeimos, vaiko ir mokyklos. Tačiau neretai šios kvalifikacijos specialistai atlieka ne jiems priklausančius darbus, kurie trukdo jų tiesioginėms ir taip jau nelengvoms pareigoms. Šią problemą Lietuvoje pirmą kartą per 13 metų nuo socialinio pedagogo pareigybės atsiradimo Švietimo ir mokslo ministerijoje aptarti rinkosi mokyklų, ministerijų ir metodinių būrelių atstovai. Konferencija inicijavo ir organizavo minėtos problemos tyrimą atlikusi Lietuvos švietimo pagalbos asociacija. Socialiniai pedagogai Lietuvoje iš tikrųjų daro gerokai daugiau negu parašyta pareigybės instrukcijoje. Pareigybės instrukcija be galo yra abstrakti, jinai leidžia interpretuoti darbdaviams ir interpretacijos prieina iki to, kad tvarko ir viešųjų pirkimų dokumentus ir moksleivio pažymėjimus, aptarnauja Facebook'o profilius mokyklų. Na, tai socialiniai pedagogai nebetenka laiko vaikui, laikas inicijuoti pakeitimą pareigybės aprašo. Pateikėme šiandieną tokį preliminarų projektinį variantą, kaip tai turėtų skambėti, kad neliktų abstrakčių frazių, kad atsirastų labai konkretus įvardinimas, ką daro, kaip daro. Šioj konferencijoj ir norėtųsi, kad būtent įsakytos mintys virstų vaisiais, kad būtent socialiniai pedagogai darbe pajaustų pokytį, pokytį tą, kad nepatogiai jaustųsi, bet galėtų efektyviai teikti pagalbą. Efektyviai tai, kad būtų aiškiau reglamentuota veikla, kad būtų aiškiau galima planuoti darbo dieną, darbo laiką, kad pagalba vaikui teiktų komandos, kur aiškiai yra pasiskirstytos veiklos sritis. Socialinio pedagogo darbas išties nelengvas. Daugybė pareigų, funkcijų ir didžiulė atsakomybė. Iš esmės, socialinis pedagogas turėtų būti visiškas vaiko advokatas mokykloje. Šiandien dienai socialinis pedagogas daugelėje mokyklų, jau nekalbu apie kitas globos įstaigas, dienos centrus, yra daugiau baudėjas, tas drausmintojas, tas tramdytojas, o ne vaiko pagalbininkas. Tai tik tai reti atvejai, iš tikrųjų tiek, kiek iš Respublikos fiksuojam, labai nedaugelis atvejai, kur tas socialinis pedagogas gali sau leisti arba yra palaikomas tiek darbdavio, kad gali dirbti tik tai su vaiku, o ne su kalnu popierių ir su kalnu papildomų funkcijų. Mokytojas užsidarė duris ir jis yra šeimininkas savo klasėje. Vadovas užsidarė mokyklos šeimininkas savo. Socialinis pedagogas yra ta nematoma siela mokyklos. Kad kiekvienam būtų gerai. Vaikui, kad būtų gerai, mokytojui gerai ir kad vadovui būtų gerai. Kad būtų kam bendraut, kad būtų ryšys. O palaikyti tą ryšį tikrai nelengva. 300 moksleivių turinčiai ugdymo įstaigai pagal įstatymą tenka tik pusė socialinio pedagogo etato. Be to, nuolatos kylančios problemos, problematiškos šeimos ir vaikai, nuolatinė psichologinė įtampa lemia nemažą socialinių pedagogų kaitą šalies ugdymo įstaigose. Na, žinoma, viskas remiasi į pinigus. Tikrai smagu būtų, kad vis tik tai būtų peržiūrima socialinio pedagogų steigimo etatas mokyklose, kad nebūtų pririštas prie to skaičiaus tokio, kuris yra šiai dienai. Tikrai, sakyčiau, yra pakankamai didelis, nes mokinys, jeigu jis neturi vienokių problemų, jis turi tikrai kitokias problemas. Jeigu neturi problemų, tai turi psichologinių problemų, tai vis tiek yra, kaip pasakyti, kiekvienas vaikas, nes yra pareiginė instrukcija, būtent socialinio pedagogo, pažinti vaiką. Pažinti vaiką, tai norint kokybiškai jį pažinti ir kad galėtumėm teikti pagalbą, tam reikia laiko, resursų. Ir tikrai vienas socialinis pedagogas šiai dienai yra gaisro gesintojas, jis vieną problemą pradeda spręsti, toje čia pat iškyla kita. Nemaža problema ir mažėjantis mokinių skaičius bei finansavimo trūkumas. Bet visgi, apskritojo stalo diskusijos metu pasidalyta ir gerosiomis patirtimis. Mes ir atlikom pirmiausia analizę, ką mes turime ir tiek mokyklos, ko turime, tiek vienetų, tiek procentaliai tenkinam poreikius ir kviečiamės įstaigos vadovus dalykiniam pokalbiui. Mes žiūrim, kokios finansavimo galimybės, iš kur galima pridėti pinigų ir taip toliau. Tai vat bendras mūsų tiek vedėjo, tiek mokyklos vadovo darbas. Pirmiausia, reikia žinoti, ką turime, kaip tai naudojame ir kaip galima padaryti, kad tai būtų geriau. Reikia tikėtis, kad tokių gerų pavyzdžių bus ir daugiau, o tam įtakos turės ir pagerintos socialinių pedagogų darbo sąlygos.